Laisvės TV sako jums ačiū. 2020-ieji buvo sunkus metai, tačiau draugė su jumis mes sukūrėme tris didžiulius projektus, kokių Lietuvoje dar nebuvo. Kartu kovojame su pandemija akcijoje Laikykitės medikai. Sunkiausiu metu, kai ligoninėms trūko būtiniausių apsaugos priemonių, kartu surinkome 1,5 milijono eurų ir apginklavome medikus, kurie su pandemija kovoja prieš akinėse linijose. Kartu sustojame į 50 tūkstančių žmonių gyvą grandinę laisvės kelyje ir parodėme broliams baltarusiams, kokia svarbi mums laisvė. Pirmą kartą Lietuva susikabino rankomis ne dėl savo, bet dėl kitų laisvės. Kartu pagaliau iš Seimo iškrapštėme Valdemarą Tomaševskį ir jo šutvę. Su jūsų pagalba po visą Lietuvą išplatinome 300 tūkstančių leidinių, kuriais parodėme, kad geriau rinkti tautą vienijantį, o ne kiršinantį politiką. Po ilgų debatų, diskusijų, laidų ir balsavimo pagaliau aiškiai ir garsiai galime pasakyti viso gero, Voldemortai. Visus metus stovėjome drauge. Stovėkime drauge ir toliau. Deklaruokite pajamas. Skirkite 1,2 procento savo pajamų mokesčio Laisvės televizijai ir tokių iniciatyvų bus dar ne viena. Laisvės TV. Daugiau nei televizija. Labas vakaras, aš esu Rita Miliūtė, spręskite patys, yra savaitinė Laisvės televizijos laida, kurioje diskutuojame aktualiausiamis tos savaitės temomis. Laida yra tiesioginė. Šios laidos tema yra centrinė valdžia ir savivalda, jų indėliai ir galimybės vakcinacijos procese. Kas turi imtis lyderystės, pradedant masinę vakcinaciją ir kartu kaip tą daryti. Laidoje apie tai diskutuos Remigijus Šimašius, Vilniaus meras, Linas Lušnys, Seimo narys, Zoom'u pas mus yra Arūnas Dulkis, sveikatos apsaugos ministras ir Mindaugas Sinkevičius, Jonavos rajono meras. Šioje laidoje ypač svarbus esate jūs, žiūrovai. Eikite į slaido platformą ar į specialų šiai laidai sukurtą puslapį, jį matot savo ekrano apačioje. Suveskite kodą, spręskite patys ir dalyvaukite diskusijoje. Toje diskusijoje balsuokite už labiausiai ten patikusi klausimą ir taip aš žinosiu, kad būtent norėtumėt, kad šis klausimas būtų užduotas laidoje ir jį būtų atsakyta. Taigi pradėkim. Jau dabar galit toje platformoje pareikšti savo nuomonę dėl klausimo, ar savivaldybės gali laisviau organizuoti skiepijimą. Turim galvoj, ar jos turi galėti laisviau organizuoti skiepijimą. Pranešimai apie nepanaudotas vakcinas, kuomet jas teko išpilti, žmonėms neatėjus skiepytis, sukėlė daug nepasitenkinimo, nes norintis skiepytis, bet nesantis jokioje prioritetinėje grupėje, pasiskiepyti negali. Kiek tų vakcinų iš tikrųjų buvo? Kokia yra geroji praktika taupyti, neprarandant nė vienos? Ir ar pats procesas yra organizuojamas ir skaidriai, bet kartu ir lankščiai? Ar optimaliai veikia Vilniuje numatomos tvarkos ir ar jos gali būti kitaip koreguojamos pačiose savivaldybėse. Taigi, ministrė Dulky, pirmiausia išsiaiškinkim, kiek iš viso yra tų išpiltų vakcinų. Nes vieni skelbia apie kelias dešimtis, kiti kelis tūkstančius, įskaičiuodami ir tas dozes, kuriams panaudoti, suleidžiant vadinamąją šeštąją dozę, kurį laiką nebuvo nei kompetitingų agentūrų leidimo, nei galų gale tam tinkamų adatų. Kiek Lietuvoje buvo išpilta vakcinų dėl to, kad tiesiog nebuvo kam jas suleisti tuo metu, kai jau būtų reikėjo tą padaryti? Tai mano žiniomis, kurias mes pabandėme pasitikrinti, nes jų apskaita vyksta vakcinavimo centruose, tai yra utilizuota apie virš 300 dozių vakcinų. Jų struktūra yra labai įvairi ir yra tik tai mažuma dozių, kurios buvo utilizuotos, todėl kad darbo pabaigoje dėl darbo organizavimo jų nespėjo panaudoti, o didžioji dalis tai yra tiesiog dužo buteliukai, tarkim, buvo
kaip minėta, ne visi buteliukai kokybiški, kai kur nepavyko ištraukti šeštos dozės ir todėl jau nebegalėjo pacientui jos naudoti. Taip kad iš tikrųjų tai yra labai, labai nedidelis kiekis. Na, o kalbėdami su vakcinavimo centrais, tai mes dalyjamės gerąją praktiką ir būtent kai kurie vakcinavimo centrai, turėdami omenyje, kiek valandų, o kuri vakcina galioja, yra taip pat įsivertinę ir turi savo tam tikrą darbo organizavimo principą, kuris jiems leidžia, nereikia jiems utilizuoti nei vienos dozės ir tokių vakcinavimo centrų yra labai daug. Taip kad apibendrinant, virš 300 didžioji dalis tiesiog yra dėl to, kad dužo, dėl to, kad buvo nepilnai ištraukta, o tų tokių atvejų, kad tiesiog apskritai nespėjo panaudoti, jų yra dar mažiau. Kokia yra ta geroji praktika? Nes gerai, jeigu įstaiga arba, na, nežinau, šeimos gydytojo centras turi AstraZeneca vakciną, kurią galima palikti atidarytą, atšildytą per naktį ir panaudoti ryte. Bet ne visi skiepijimo centrai gauna tokią vakciną. Tai kaip yra sprendžiamas klausimas, jeigu dienos pabaigoje vis dėlto yra likę nepanaudotų vakcinų, kas su jomis yra daroma? Turiu galvoje jau paruoštų skiepijimui, bet nepanaudotų dėl to, kad kažkas neatėjo skiepytis. Jo, kai gruodžio 27 pradėjome vakcinacijos procesą 5 pagrindiniuose centruose, tai jau tada gimė ta idėja, kad būtent reikėtų daryti rezervinius sąrašus. Tačiau vis tiek pasitaikė tokių atvejų, kad net ir iš rezervinio sąrašo žmogui atvykti, sakykime, nepavyko. Kai kurie tiesiog užsilaikydavo ilgiau, kad vakcinuoti galėtų, kaip sako, ir po darbo valandų. Bet pagrindinis principas, tas pirminis, kol buvo viena vakcina, tai buvo tai, kad yra rezerviniai sąrašai. Na, vėliau, kai atsirado tų vakcinų daugiau, jų rūšių daugiau, ir kai kiekviename vakcinavimo centre jau pasidarė tų vakcinų įvairesnių, tai tada tiesiog pradėdavo darbo dieną pradėti labiau su tomis vakcinomis, kurių galiojimas yra 6 valandos, o antrą dienos pusę labiau tęsti su tomis vakcinomis, kurios turi ilgesnį 48. Noriu paklausti pono Mindaugo Sinkevičiaus, kuris yra ne tik tai Jonavos rajono meras, bet ir savivaldybės asociacijos vadovas. Ką jūs galite pasakyti, kaip jūs merus tenkina tai, kaip skiepijimo procesas yra organizuojamas laikantis nustatytų tvarkų ir prioritetų? Labą vakarą. Tai iš tikrųjų mes laikomės tų prioritetų, kurie yra nustatyti ministro arba centrinės valdžios. Ir na, bendrinis principas jis niekur nedingo, išskyrus gal tai, kad prioritetą papildė atskiros asmenų grupės ir politikai, ir sportininkai, ir Eurovizijos gal dalyviai. Bet iš principo, principas jisai galioja, kad judame nuo vyriausių mūsų šalies piliečių žemyn jau link jaunesnių grupių. Aišku, galbūt, ką aš girdžiu iš merų ir turbūt bus šiandien apie tai kalbama, kad na, ta vyresnioji, sakykime, grupė, na, ar 75 plus, ar 80 plus, ar jau dabar jau visi nusileidom į 65 plus amžiaus kategoriją, na, tai yra daugiau galbūt asmenys reikalaujantis daugiau, sakykime, dėmesio ta prasme, kad reikia skambinti, reikia kalbėtis, reikia duoti laiko na, tiem žmonėm apsispręsti, nes jie neretai nori pasitarti su vaikais ar anūkais dėl sprendimo vakcinuotis ar ne, tai tas šiek tiek ištiesia procesą ir jeigu mes padarytume procesą laisvą, ar ne, ateikit visi, kas norit, arba ateikit tokiam ir tokiam valandom, po darbo galbūt oficialaus, kada dar liko vakcinų, tada gal procesas judėtų greičiau ta prasme, kad tikrai yra norinčių, bet dažniausiai tie norintis yra jaunesni asmenys. Kita vertus, mes suprantam, kad jeigu paleisi viską na, taip, pakankamai laisvai, tai greičiausiai, kad dirbantis ir jaunesni sąmoningi piliečiai suskubs pasiskiepyti, o ta vyresnioji karta arba vyresni mūsų šalies piliečiai, kurie labiausiai paveikus komplikacijom ir vailiom liudnom, sakykime, baigtim susidūrę su šio virusu, taip ir liks neapsaugoti. Tai aš suprantu, pakankamai na, nuoseklų centrinės valdžios poziciją, kad mes turim padaryti viską, kad mūsų senjorai
kad mūsų pensininkai skiepą gautų pirmieji ir jau tik tai tada judam prioritetinę eilę link jaunesnių, link atskirų profesijų ir panašiai. Kaip jūs atsakytumėte klausimą, ar nebūtų verta vis dėlto paskiepyti tą jaunesnę auditoriją, sakykime, skiepų ar ne, nes jiems susirgus taip pat kainuotų valstybė ir juos gydyti, tegu ir ta baigtis, na, ačiū Dievui, nebūtų tokia bloga, kaip susirgus vyresnio amžiaus žmonėms dažniausiai tuo tarpu, tai nereikštų, kad vyresnieji žmonės yra išbraukiami iš tos prioritetinės eilės, tiesiog būtų galima tuo pačiu metu ir didinti paskiepytų žmonių skaičių ir galvoti, kaip įtikinti tuos, kurie nenori skiepytis. Na, toks sprendimas, aišku, jis yra įmanomas. Mes lyg ir girdėm iš centrinės valdžios pasakymą, kad kai jau turėsim tikrai, šalis bus užversta vakcinomis įvairių gamintojų, kad to laisvumo atsiras. Dabar, kol nesvarbu, kad auga, sakykime, kas savaitę tie kiekiai, kurie pasiekia mūsų šalį, vis dar yra pakankamai, na, aiškiai laikomasi to vyriausias pirmiausia, ne, principo. Ir aš suprantu, ką jūs sakot, greičiausiai, na, šiek tiek turint laisvumo, jaunesnės kartos dirbantis asmenys greičiausiai būtų suinteresuoti ir suskuptų tą padaryti, be jokių agitacinių priemonių, prašymų ar kaip sakyti, daugelis jau yra seniai suagituoti ir laukia turbūt nuo pat vakcinacijos pradžios, kada turės tokią teisę. Bet kita vertus, na, aš suprantu ir centrinės valdžios nuostatą, kad, žinot, na, pasižiūrėkim, kas guli reanimacijos skyriuose, kas na, prijungti prie DPV dirbtinio plaučių ventiliavimo aparatų. Tai dažniausiai ne 30-mečiai, 40-mečiai, bet yra seniorai. Jų mirtingumas irgi, na, yra ta grupė, kur mirtingumas didžiausias. Aš suprantu, kad gali sirgti ir vaikai, gali sirgti ir mano, ir jaunesnės amžiaus kategorijos asmenys, ir tai kainuotų irgi sveikatos sistemai, bet prioritetas yra būtent toks. Tikimės, kad jisai pasikeis, kai turėsim vakcinos užtektinai ir na, veiks jau konvejerių principų visi vakcinavimo centrai. Na, jūs esat visiškai teisus, nes tie jaunesni dirbantys žmonės, kaip tik šeštadienį ir suskubo skiepytis, jie nuvažiavo į Šalčininkus ir ten buvo suskiepyta žmonių iš viso be jokių prioritetinių grupių, tiesiog skiepijo bet ką, kas tą dieną atvažiavo skiepytis. Ministre, kaip jūs vertinat šitą Šalčininkų eksperimentą? Mes beje kvietėme Šalčininkų administracijos atstovus į šią laidą, bet na, niekaip nešiau jiem kalbėti joje. Taip, vertinam prastai, nes, sakykime, mes tikrai labai bendradarbiaujam su visomis savivaldybėmis, savivaldybė asociacija. Būtent mes visi kartu pasiekėme tą susitarimą, kad darysime judėjimą tarp prioritetinių grupių lankstesnį, kad būtų daugiau tų vakcinų panaudojama, įvedėm įvairių naujovių, tačiau dėja, nu, kai kur nueita tokių paprasčiausių kelių. Nes aš, na, labai norėčiau akcentuoti pačią logiką, kaip buvo sudaromos prioritetinės grupės. Tai buvo valstybių, kuriuose iš karto senyvo amžiaus žmonės buvo pradėti vakcinuoti, bet juose buvo sergamumo situacija kita. Lietuva ir kitos šalys, kuriuose buvo didžiausias sergamumas, kai prasidėjo vakcinacija gruodžio mėnesį, jos rinkosi būtent pradžioje sveikatos apsaugos sistemos bendruomenė, tada socialinės įstaigas, globos namus, didžiausios rizikos ligonius. Ir tik tai tada jau mes vasario antroje pusėje pradėjome senyvo amžiaus žmonės vakcinuoti, kas mums taip pat yra labai svarbu, nes juos taip pat veikia tas mirtingumas. Ir jau tik tai tada einama į tas grupės, kurios taip vadinasi neša tą kontaktą, kurios yra, nu, kaip pasakyti, perdavimo kelią, kad nutrauktumėm. Tai vat to reikia labai laikytis. Tai mes sutarėme su savivalda ir norėčiau pasakyti, kad dauguma labai puikiai laikosi to susitarimo ir labai neblogai atlieka tą procesą, dėl kurio susidarėm. Na, o tos tokios išimtis, tai aš suprantu, vat, kaip ir gerbiamas Mindaugas, kaip ir minėjo, tai reiškia, vienose savivaldybėse reikia įdėti visą savo širdį, skambinti, kalbėti su tais žmonėmis, įtikinti, suteikti jiems informaciją, o čia tiesiog paleidau bet kokią eilę ir aš taip pat vakcinuoju. Nu, tai yra iš tikrųjų nesąžinga pandemijos metu. Tuoj pat perėsim prie keleto žiūrovų klausimų, bet dar trumpai klausimas ministrui, kas bus su antraja tų Šalčininkuose paskiepytų žmonių iš visų kitų Lietuvos miestų doze? Tai čia žiūrėkite, šitoje temoje yra vienareikšmiškai, kad vis tiek visų pirma tai yra
sveikatos dalykai ir, kaip sako, žmonės nėra baudžiami ir negali būti baudžiami du kartus. Tai tiesiog taip kaip vakcinų pasas, kaip gamintojo rekomendacijos rekomenduoja, taip visi žmonės bus vakcinuoti, nes finale visi bus vakcinuoti tikrai, nes tikrai tų vakcinų bus. Tiesiog labai, labai norėtųsi, kad kovoje su pandemija mes visi padėtumėm visų pirma vakcinuoti tas grupės, kurios labiausiai mums ir paveikė tos pandemijos rodiklius ir kurios būtent daro poveikį visai sveikatos apsaugos sistemai. Vilnius šiandien paleido, sakykime taip, naują registracijos sistemą skiepyti įvairių grupių žmonės irgi pagal tam tikrą prioritetą. Kaip jūs pasirinkote pagal ką skirstyti ir apskritai, kiek šiandien tų žmonių užsiregistravo, ar žinot? Labas vakaras, pirmiausia visiems. Iš tikrųjų, tai nebuvo tai, kad paleista, bet kam. Mes irgi iš eilės pagal tvarką darėm ir taip jau, taip šnekant skaičiais, tai yra 18 prioritetas. Buvo daugybė prioritetų, apie kurios ministras vardina, tai yra 18, jame tiesiog yra labai daug žmonių. Tai yra ir abiturientai, ir 65. Policija, man atrodo, ir vidaus tarnyba. Ne, policijos dar nėra. Čia bus 20 prioritetas. Dar 19 socialiniai darbuotojai turi būti po to. Tai yra 105 tūkstančiai žmonių Vilniui priklauso būtent tam, pagal tą 18 prioritetą mes taip skaičiuojame. Tai yra ir vyresni negu 65 metai žmonės, abiturientai, dėstytojai, mokytojai, laisvėjai mokytojai, visi ir dar daugybė kitų žmonių. Ir mes skaičiuojame iš tikrųjų, kad per savaitgalį, visą savaitgalį dienas, apie 12 tūkstančių turėtum paskiepti to, nes kaip tik rytoj turim gauti 17 tūkstančių vakcinų, kurias turim sunaudoti iki kitos savaitės, vidurio turbūt ar antros pusės. Kol kas, šiandien apie 4 valandą pasitiksinau duomenis, per 3 tūkstančius buvo užsiregistravę, dabar net nebijoju, kad daugiau turbūt po darbo žmonės registruojasi. Va čia ir ateidamas sutikau žmonių, kurie savo senelius užregistravo, nes galima ne tik patiems, bet ir kitiems. Ir tikrai matome, kad tai paspartina kartais net grįžti prie ankstesnių grupių, 80+. Nes nepaslaptis, kad nors mes, man atrodo, Lietuvoje gal ir daugiausiai esam procentiškai paskiepę apie 80+ amžiaus kategorijos, apie pusę. Tarp 30 ir 50 sviruoja tie duomenys, bet jis tik apie pusę. Ir tos, man atrodo, ką Mindaugas sako teisingai apie tas kalbas, ar ne, kad reikia pasitarti, reikia šnekėtis, aš tiesą sakant nesu toks tikras, kad tos kalbas visą laiką būna įtikinėjant skiepytis. Nes aš kartais girdžiu, ar iš Vilniaus, ar iš kitur, kad būna, ai, tu gal palauk geresnės, ai, čia dar neaišku, ai, čia dar visokių. Tai tokio algoritmo pardavimo, tikro, tai neturime, kaip čia lietuviškai sakant, atkalę. Tai reikia dar pasižiūrėti ir šiaip, man atrodo, apie tos prioritetus šnekant ir apie tą laisvę, tai man atrodo, turim nepasiklysti šitoje vietoje ir neužstrikti, skambinami galbūt penktą kartą tam pačiam žmogui, kuris atsisakinėja dėl kokių nors priežasčių. Ir vis dėlto eiti toliau, nes tas skambutis, jisai atima laiką iš visų, ne tik iš covidinių temų, bet ir tai yra medicinos personalas, kurie turi gydyti visus kitus. Tai man atrodo, vis tiek mes turime eiti į priekį, tai yra teisė pasiskiepyti ir turime eiti į priekį, kad nu, tie patys žmonės, apie kuriuos ir kalbėjau, policijos pareigūnai, kiti, mes dabar turime, tarkime, infrastruktūros įmonėse irgi aktualijas didelės. Kai kas renkasi dispečeriniai, turi kartu būti, būtinai kartu. Į didelį riziką. Kai kas turi eiti pas žmonės į butą, ar ten dujininkai, ar šilumininkai, ar kažkas, tai aišku, kad jie irgi labai aukštai turėtų būti prioritetų sąraše, bet visi negali būti. Aš bijau, kad vis dėlto mes su tuo seniorų skiepijimu tai nesam prie lyderių, nes už tai yra kritikuojama, na, galų gale visa Europos Sąjunga yra kritikuojama dėl per lėto veikimo, bet ar jums tinka ta tvarka, kuri yra dabar nustatyta sveikatos apsaugos ministerijos, ar jūs norėtumėte, kad jūsų rankos būtų laisvesnės? Iš esmės, ta tvarka yra logiška. Turbūt yra kai kurie dalykai, kuriuos galima pagerinti. Tikrai esu ministrui dėkingas už vakar vakare brūkštelėjau dar mailą apie paprastą labai dalyką, kadangi mes perėdėm prie tos didelės grupės, tai reikėjo duomenų greitai iš registrų centro gauti, kad būtų galima iš karto sužiūrėti, kas turi lėtinės ligas. Gavom, labai greitai išspręsta. Aišku, dabar paaiškėjo, kad toje sveikatoje yra klaidų ir kad vis tiek reikia kažkaip spręsti per poliklinikas atskirai, na, bet nes gaunam taip, ar ne? Žmogus žino, kad turi lėtinę ligą. Per e-sveikatą viskas automatiškai užkrauta, žmogus registruojasi, sako ne, ar ne? Na, tada reikia per polikliniką žiūrėti kažkaip. Na, bet prisivysim, susidėliosim, bet iš tikrųjų sprendžiam tos dalykus. Aišku, tos paskutinės dozės, tai toksai simbolinis dalykas, bet nelabai malonus. Kiek aš žinau, tai Vilniui berods 72 dozės buvo sunaikintos. Aišku, čia irgi skiriasi vakcinacijos galbūt tipai, nes jeigu, na, va, tarkim, kaip Kaune visi į vieną vietą turėti, tai natūralu, kad ten pasidalina ta rizika ir yra vienas taškas, kur pakuotės galas lieka. Pas mus, kadangi 8 vietos yra, tai natūralu, kiekvienam gale yra tos vadegos galas.
Ir na, natūralu, kad gali ištikti tokie atvejai. Tai aišku, kad galimybė paskiepyti, na, grubiai tariant, bet ką arba bet ką iš gatvės, tai išgelbėtų bent simboliškai tas dozes. Pas mus tai yra 0,07% visų dozių, bet vis tiek tai yra simbolika, aišku, tai svarbu. 70 dozių tai yra plus minus visas Halės turgus ten dirbantys nu, žmonės. Daugiau dirba. Dar, nu, gerai, vis tiek nemažai. Primeskim tuos, kurie galbūt bet, jau yra paskiepyti. Bet tarkim būtų arba... visi viešo transporto kontrolieriai, ar ne, kurie tai irgi turi eiti į viešą transportą, irgi nėra prioritetų grupėse jokios kol kas. Pone Slušny, per jūs sveikatos reikalų komiteto posėdėje, kuriame jūs irgi dalyvavot, profesorė Mickienė iš Kauno infekcinės ligoninės kalbėjo, kad reikia ir solidarumo, tačiau prašė ir lankstumo, kaip ir kiti medikai. Kaip jūs vertinat, ar iš tikrųjų yra daugiau priekaištų nepagristų dėl to lankstumo, ar jo yra suteikiama pakankamai, tik reikia prisimti atsakomybę ir nebijoti tos atsakomybės. Ir tarkim, tą paskutinę likusią dozę iš tikrųjų suskiepyti, na, nebūtinai taip kaip Šalčininkuose, bet kažkaip taip, kad jį bet kokio atveju neprapultų. Aš ko gero toje pozicijoje, kad reikia nebijoti duoti atsakomybę, paskutinę tą dozę, nustatant galbūt laiką, kada tos paskutinės dozės jau turėtų būti, jeigu, nežinau, skiepimas ten trunka iki 18, gal kai kur 20 valandos, tai pasakyti, kad paskutinę valandą tikrai vardant to, kad vat, nebūtų nei viena dozė išpilta, galima palikti tą atsakomybę kažkokiam žemesniam lygiai, net nebūtinai mero, nes aš už tai, ko gero, kad merams daugiau atsakomybės ir čia natūraliai tas įvyks dabar. Nes jau laukia mūsų labai rimtas išbandymas balandis. Tai pirmas žingsnis ir ministras puikiai žino šitą, kad lauks ateina tiek vakcinų, kiek mes dar iki šiol buvom gavę per visą šitą laiką. Tai per vieną mėnesį mes tiek gausim. Tai manau, kad natūraliai atsiras poreikis tokiems dalykams kaip atlaisvinimui, sudarant tiesiog paduodant į rankas prioritetų sąrašo, paskui jau jeigu jame nėra, tai meras ko gero arba tie, kurie yra šalia žmogaus, geriausiai žino, ką greičiausiai aš galiu padaryti. Pagrindinė užduotis ateityje bus ko gero, kad neišpilti, kad tų vakcinų nesunaudoti kuo daugiau ir kuo greičiau. Ir netgi Šalčininkų efektas, aš manau, kad gali nebūti labai blogas pavyzdys, todėl kad nu, ten yra bėda. Ten yra bėda ir įtikinėjimas, visiškai pritariu merui, kad 5 kartus skambinti ir išgirsti tą patį šaltą atsakymą, kad aš ne, dažnai net nesako, kodėl, o priežastis tai tarkim, kad aš noriu palaukti kokio Sputniko, kurio net Europa šiuo metu dar net planuose nėra jos registruoti. Tai kam įtikinėti, galbūt iš tiesų tuo metu pakvieti, kas gali. Ir žmogus toks keistas yra visgi, kaip aš dažnai sakau, gyvūnas. Kai jis pradės jausti, kad kiti iš jo atima kažką, tai jauni, tai galbūt tie vyresni puls ieškoti, nes tie jauni, kaip jie drįsta atimti, manęs neįtikinėja, nieko. Ir šiaip net marketingai yra žinoma. Pasiekus lūžio taškas yra 15%, taip jau skaičiuojama. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, mes dar to lūžio taško net nepasiekia dorai. Klausimas yra labai svarbus, kaip tik šito tema kalbant ministrui kokiamis. Tai yra, ar planuojama, pavyzdžiui, perskirstyti vakcinas iš tų savivaldybių, kuriuose žmonės nenori skiepytis ir tiesiog skirti toms, kur žmonės norėtų skiepytis, ministra? Taip, tai pasitardami su savivalda mes įvedėm ne vieną naujovę jų tarpį ir tame tą galimą perskirstimą, bet žiūrėdamas taip į gyvenimą praktiškai, dabar artimiausių metų matyt gali būti, kad net ir tokio poreikio nebus, nes kiekvienoje savivaldybėje, kiekviename vakcinavimo centre tikėtina bus dabar ir įvairių vakcinų, ir tų vakcinų pakankamas skaičius, bent jau balandį, jeigu tikrai bus tie tiekimai. Ir čia kaip buvo
gerbimo Remigijaus gerai pastebėta, visą laiką yra teorija ir praktika, ta prasme, kaip ir su ta sveikata ar su kitais dalykais. Tai mes daug turim gerų idėjų, atrodo, teoriškų gerų sprendinių, bet kai juos paleidžiame su esama IT sistema arba kai tai reikia padaryti šimte skirtingų centrų su šimtais skirtingų vadovų, skirtingom praktikom, na, ne visada viskas susižaidžia. Bet aš dar kartą apie tas utilizuojamas vakcinas, tai noriu pasakyti, kad gydymo įstaigos labai puikiai žino, kaip puikiai veikia rezerviniai sąrašai. Todėl, kad kiekvienoje gydymo įstaigoje jūs ir šiandien darasite tų žmonių, kurie nebuvo vakcinuoti pirmame etape, nes turėjo pačių įvairiausių priežasčių. Taip kad užtikrinant rezervinius sąrašus ir įvertinant, kad dabar bus visokių vakcinų ir tiesiog galima darbo organizavimo būdu žiūrėti jų valandas, utilizavimo klausimas yra labai paprastai išsprendžiamas. Bet, ministrė, čia ne apie utilizavimą, čia apie tai, kad žmonės nenori naudoti vakcinų, jos kai kuriuose savivaldybėse guli, kai galėtų būti jau panaudotos kitose savivaldybėse. Aš taip supratau. Tai nebijotinai, šitoje vietoje esam tikrai sutarę, kad jeigu bus tokia situacija, kad matysim, kad kažkuriam tai vakcinavimo centre, kuris tikrai gerai vakcinuoja toje teritorijoje, tame geografinėme vienete, nėra vakcinų, o kažkur yra ir jos nevakcinuojamos, taip mes esam informavę visas savivaldybės, taip mes paimsime ir jas pervešime. Kaip tuos žmonės reikia motivuoti skiepytis, nes tai, ką ir ministras kalba, kad na, iš tikrųjų rezerviniai sąrašai yra, bet tiesa yra ir ta, kad žmonėm yra skambinama ne po vieną, ne po du kartus ir netgi ne po tris kartais. Ir jie sako, žinot, aš sakiau, kad ateisiu pirmadienį, bet na, užtrukau kur nors išvažiavęs prie jūros, buvau lankyti sergančių tėvų ar panašiai ir taip toliau, ir aš vėl neteisiu, vadinasi, kažkas vėl turi tiem žmonėms skambinti. Kas galėtų jūs paskatinti skiepytis? Klausimas čia yra žiūrovams, nes dabar jau galime eiti ir užduoti tą kitą dar vieną klausimą ir galbūt rasime visokių sprendimų, kaip būtų galima pagyvinti skiepijimo reikalus Lietuvoje. Taip jau yra, kad mažiausiai skiepytis nori vyresnieji žmonės, apie tai mes jau ir kalbėjome. Taigi, vieni merai augina pasitikėjimą tą AstraZeneca, kurią mažiausiai nori skiepytis vyresnieji, patys jie skiepydamiesi, kaip ir Seimo nariai. Kiti sako, kad jie nedarys to, nes tai esanti būtent to skiepo reklama, kol jūs galite balsuoti. Ir už variantus, kas jūs paskatintų pasiskiepyti, tai yra ar galimybė keliauti, ar lankytis kavinėse, restoranuose, baruose, bendrauti su draugais, aplankyti artimuosius, vaikščioti į savo sporto klubą ir ten sportuoti. Laukiam atsakymų į šitą klausimą, jūsų variantų ir taip pat pasižiūrėkime, kaipgi Šiaulių meras įvertino pasiūlymą jam irgi pasiskiepyti tą vakciną, kurią žmonės šiuo metu tiki bene mažiausiai. Šiauliai yra laisvų žmonių miestas, aš esu vienas iš laisvų žmonių. Ir kita priežastis, kodėl aš nepuoliau to dalyko daryti, yra ta, kad mero institutas buvo susietas su skiepo reklama. Ne su mano sveikatos apsauga, o su skiepo reklama. Ir su konkretaus skiepo reklama. Jeigu aš būčiau pamatęs, kad valstybė rūpi mano sveikata, kaip mat būčiau pasiskiepęs. Tačiau buvo ištransliuota, kad valstybė rūpi skiepų reklama. O, paminėsiu, Šiauliuose gyvena laisvi žmonės ir tie žmonės moka pasirinkti, skiepytis, nesiskiepyti, su kokiu skiepu skiepytis ir taip toliau. Ir noriu paklausti Linos Lušnio, kaip jūs vertinate tokią poziciją? Nu, nežinau dabar, kaip pasisakyti, ar kaip Seimo nariai, ar kaip psichiatrai. Kaip psichiatras, tai pasakysiu, nu gerai rezonuoja. Tai kolegos žino, ką tai reiškia. Aš čia tikrai kalbėjau visišką nesąmonę ir nėra ką vertinti. O kaip Seimo narys, tai o ne psichiatras? Kaip Seimo narys galiu apgailestauti, nes atskirti kažkokią sveikatos reklamą, kad čia su mano sveikata ar dar kažkas, tai nu, aš negaliu net kažką tai paaiškinti irgi lygiai taip pat, nes manau, kad tuo dalyku neatsiejami dalykai. Yra skiepas ir sveikata, o kokios kompanijos, tai tiesiog, nu, tikrai tam tikrą situaciją mes pripažinti tenka gelbėjom. Reputacija, kuri, ko gero, jinai buvo susijusi su
kažkieno tai užvirtų karu, kuris tikrai nepriklauso nuo valstybės beje, ir į kurį, ko gero, įsikišo tiek tos pačios kompanijos, aš manau, kad tai yra ir pačių kompanijų darbas, jos visai mielai tarpusavyje dabar pešasi, nes tai yra pasauliniu mastu, tai yra dideli pinigai, tai yra didelės apyvartos. Ir akivaizdu, kad kai kurios kompanijos yra lengviau pasiekimas, jos pigesnės vakcinos ir transportavimas, ir todėl kai kas iškilo kai kur grėsmė, tada be jokios abejonės įsikiša trečios jėgos su džiaugsmu, kurios mėgsta ne tiek ten kompaniją, kuris svarbu, kad iš vis žmogus suabejotų vakcinavimo procesu, kad visuomenė suabejotų mūsų sveikatos sistemą, ir šitas pradėjo jaustis. Nu tai ką, tada reikia daryti, kas turimti lyderystės, patinka mums tai nepatinka, patys savo sukom galvas, bet sakom, nu gerai, nu tai mes turim žengti šitą žingsnį ir parodyti, kad mes nebijom. Ir tai dabar aš kartais girdžiu, kadangi nesiskiepija visi iš karto Seimo nariai, nes kai kas pasiskiepijo ten erkinio encefalito, turės palaukti 3 savaites, jau girdim, kad maždaug, nu va, yra pilna bailių, kurie bijo skiepytis ir vėl stovėktis kiekvienu ir aiškink, kad nebijom, nu tiesiog sąlygos tokios, kad ne visi gali šią akimirką rytoj pasiskiepyti ir dėl įvairių priežasčių ir kad, nu, tarkim, dauguma vis tik tai skiepysis. Tai šitoks mero pasakymas, nu jis galiu atsakyti labai paprastai. Neatsakingas ir aiškiai pasako savo laisvų žmonių miestui, kuri kaip pavadino, taip laisvas žmogus, jisai transliuoja, kad žmonės neikit ir nedarykit šito. Tai ačiū, teks mums tą daryti. Pone Šimašiau, jūs pasiskiepijot, tai kaip čia dabar, ar jūs nelaisvas, ar Vilniaus miestas nėra laisvas, ar kas čia yra? Nu, čia turbūt, iš tikrųjų, mes visi laisvi ir kalbėti, kaip atrodo teisingai, bet turbūt vienintelė vieta, nuo kurios galima keisti pasaulį, rodyti pavyzdį, tai yra nuo savęs. Tai, nežinau, man tai net abejonių nekilo, kad ta eilė, kai, na, aš irgi toj pačiai grupėje 18 priklausau kartu su lėtinim lygom ir pedagogais ir kitam, kaip meras ir administracijos direktorius esame traukti. Tiesą sakant, ne pirmą dieną poliau skiepytis, nes man šiek tiek nejauku netgi prieš tos pačius policijos pareigūnus, su kuriais kartais šnekam ir sako, kada mums eilė. Bet dabar gerai, įsibėgėjom labai smarkiai skiepytis, tai tikrai džiaugiuosi, kad šiandien gavau tą skiepą. Ačiū valstybei, kuri suteikė, ir ačiū žmonijai ir mokslininkams, kurie turi tos išradimus, kurie leidžia mums įveikti didelės krizės. Man yra nebaisu reklamuoti AstraZeneca skiepą, aš tą galiu pasakyti, reklamuoju, galiu parodyti tą ir uždėti laiką, jeigu reikia. Ir nes tikrai tai yra tema, tai yra aktualija ir man atrodo, neatitrūkim nuo to. Tai žmonės turi vardus, daiktai turi pavadinimus, tai natūralu mes turim kažkaip tos dalykus įvardinti. Ačiū, kas klausė, nes girdžiu antraštės, kad visi čia blogai jaučiuosi puikiai, sakė daug vandens gerti. Taip ir darau. Mindaugas, man atrodo, irgi šiandien skiepijasi, lygiai tą patį daro, irgi lygiai taip pat gerai jaučiasi. Tai aišku, turbūt visko yra galimybė apie šalutinius poveikius, bet vėlgi, galbūt kažkas to vandens užmiršo išgerti, o galbūt kažko organizmas kitai, bet tikrai labai kviečiu skiepytis. Ne, tai galų gale reakcija į skiepą yra visiškai natūralus procesas, turbūt mes šį kartą į tą nesileistim, daugiau apie vakcinas sekmadienį kalbės Andrius Tapinas laidoje Laikykitės ten, tai jeigu kas nors turi kokio nors klausimų, kas yra vakcinos, kaip jos veikia ir kaip žmogus į jas reaguoja, tai tikrai galės pasižiūrėti. Bet aš noriu paklausti pono Sinkevičiaus. Kai kalbate su kolegomis kitų miestų merais, kokių priemonių arsenale paskatinti žmonės skiepytis galbūt turi jūsų kolegos, kas galėtų būti veiksminga? Na, pavyzdžiui, vienas iš variantų, aš manau, tikrai būtų veiksminga, jeigu į kampaniją įsitrauktų bažnyčia, hierarchai, kunigai, kurie turi iš tikrųjų begalinį autoritetą vyresniems žmonėms. Kas tai yra planuojama, jeigu yra planuojama? Tai keletas savivaldybių iš tikrųjų ir Jonava tame tarpe turi netgi savo kompanijas, turi tą ir Vilnius, ir Kaunas, apart ką daro, sakykime, centrinė valdžia, vat, na, kaip pavyzdys Jonavos atvejus, jūs teisingai čia paminėjot, religinius mūsų bažnyčios vadovus. Turim Jonavoje tokį garsų egzorcistą Arnoldą Valkauską, tai žmogus reklamuoja Jonavoje skiepijimas. Na, gal toks įdomus atvejis egzorcistas apie vakcinas, bet jisai turi autoritetą didžiulį Jonavoje, aš manau, kad jisai žinomas ir Lietuvoje. Yra ir kiti garbės piliečiai, Jonas Irvydis, Achemos vadovas, krūva žmonių, kurie dabar Jonavoje atsiras plakatuose, atsiras autobusų stotelėse. Bet ko mes agreguotai, sakykime, visos savivaldybės, ką mes bandom pasakyti ir suprantu, kad valdžia centrinė tą girdi, kad, na,
Vis tiek galvokim taip, vis daugiau populiacijos šalyje pasiskiepė. Pirmų, antrų skiepų, bet ta grupė ir tie skaičiai vis tiek augo. Ir tie žmonės, aišku, kad neramus pasiskiepijo pirmų ir kai kas jau antrų skiepų, ir jie norėtų šiek tiek daugiau laisvės. Tai mes visą laiką centriniai valdžiai bandom sakyti, kad na, reiktų ieškoti instrumento technologinio, ne kažkokio ten dokumentinio, ne biurokratinio, kaip suteikti tiem asmenim daugiau laisvės. Ir jie bus, na, motivuojantis veiksnys, nes kažkas žinos, kad aš nepasiskiepiau, na tai va, man sporto klubas uždarytas, bet va, mano draugas Antanas, matai, pasiskiepiau ir jisai toliau gino raumenis. Ta prasme, tai galėtų atsirasti, na, toks kaip konkurencinis veiksnys, na, žmonėm konkuruoti ir norėti. Ir čia, kaip te pavadinsim tą dalyką, ir čia Remigijus pirmasis turbūt prabilo, ar tai bus vakcinavimo koks tai pasas, ar skiepų pasas, ar kažkaip, kaip tas be pavadinsim. Tai turi būti tiesiog labai paprastas technologinis sprendimas, kuris parodė telefone QR kodą ir eini į kavinę arba eini į sporto klubą. Aš manau, kad tai būtų dar didesnė motivacija ar Jonavoje, ar Skuode, ar Vilniui skiepytis. Na, galimybė lankytis sporto klube mūsų žiūrovų apklausoje slaido platformoje nėra tarp tų pačių populiariųjų, tačiau galimybė bendrauti su draugais, sako, kad 64% sako, kad tikrai paskatintų skiepytis. Bet kalbant apie tai, kaip tu galėtumėj panaudoti jau tą skiepo teikiamą privalumą, mes sklandžiai ateiname prie kokio nors imuniteto paso, skiepų paso ar kitokio dokumento, kuris būtų įrodymas, kad gali eiti ir tą sporto klubą ir susitikti su draugais ir nuvažiuoti pas mamą, kurios kai kas nematė nuo rugsėjo, pavyzdžiui. Kodėl vis dėlto mes čia negalim prisimti atsakomybės ir pasakyti, ogi padarykime taip ir galų galę atverkime gyvenimą bent jau tiem, kurie yra paskiepyti pirmieji, turiu galvoj tas prioritetinės grupės, kurios iš tikrųjų per karantiną na, sunkiai dirbo, turiu galvoj medikus, mokytojus, ar tai negalėtų būti pradžia nuo jų atlaisvinti tuos karantino gniauštus, ministrė Dulkiai. Tai matyt, visi ir judame link to vadinamo, aš jau įvadinčiau jau ne skiepų pasų, bet būtent imuniteto sertifikato, nes jisai turėtų apimti ir vakcinavimo faktą, ir persirgimo faktą. Galbūt tada būtų diskusija, ar čia turėtų patekti kažkokie tai ir atlikti testai. Tai Europos Sąjungos mastu yra būtent kalbama apie kelionių galimybę, kad būtų judėjimo tas žalesis koridorius. Beje, noriu atkreipti dėmesį, kad kažkuria prasme tarp valstybių ir būtent Lietuvoje jau yra būtent imuniteto sertifikato jau požymių, nes iš kitur atvykus į Lietuvą, jeigu esate persirgęs arba turite vakcinacijos pažymą, jums jau nebereikia laikytis tų taisyklių kaip kitiems, jums nereikia testo ir jums nereikia saviizoliacijos. Tai čia yra tokios, nusakykime, pirmosios kregždės. Problemos prasideda tada, kai valstybė negali užtikrinti visiems skiepą. Ir va čia pabandykime įsivaizduoti praktiškai, kad mes tam turime visų pirma ir technologiškai pasiruošti iš e-sveikatos ir prie to jau yra dirbama su registrų centru. Bet lygiai taip pat yra visų žmonių teisės tada jį turėti tokią galimybę. Ir tai reiškia, kad vieniems sudarė galimybės kažkokias tai kažkur lankytis ar dar panašias kažkokias tai nuolaudas, natūraliai mes keliame klausimą, o tai kodėl aš negaliu? Nes aš negaliu ne todėl, kad aš nesutikau skiepytis. Man tiesiog apskritai nesudarė galimybės dar skiepytis. Štai dėl šitų priežasčių dar nei vienoje valstybėje imuniteto sertifikatas ir skiepų pasas nėra įgavęs to galutinio savo paveikslo ir tai reikės išdiskutuoti. Bet vienareikšmiškai taip, tai jau yra ateina į mūsų gyvenimą nauja realybė, kad tokie dalykai turės būti. Ir viename Vokietijos miesto, man atrodo, jie netgi tos jau tokį bandymą tokį daro, kad tarkim, tą dieną, jeigu pasidarei testą, tai jis tau kaip bilietas 24 valandas lankytis visuose muziejuose ir visur kitur. Bet tai čia vėl mes kalbam apie testą, kas už jį sumokės, koks jo galiojimo laikas, kas jį kontroliuos, kaip tą mechanizmą prižiūrėti, kaip vėl, kad nebūtų pažeistos žmonių teisės ir panašiai ir taip toliau. Taip kad
Taip, šita tema yra ant mūsų darbo stalo ir jinai ateina į valstybių gyvenimą, bet vietų, kurias reikia išdiskutuoti ir pasiruošti, taip pat yra. Na, ne tik ant stalo, jinai jau veikia gyvenime, jeigu tikėsime Nacionalinio visuomenės sveikato centro informaciją, kuris sako, kad dviem vakcinomis nuo COVID-19, vakcinos nuo COVID-19 dozėmis paskiepytiems žmonėms, izoliacija po sąlyčio susergančiųjų netaikoma, pateikus įrodymus apie skiepą. Tai reiškia vis tiek kažkur tai veikia, bet kalbant apie tą naują realybę, kaip tik turim ir klausimą iš žiūrovo ministrui. Ministrė rašo žiūrovas, labai jūs palaikau, visgi nesuprantu, kodėl Lietuva taip vangiai testuoja. Užpirkim antigenų testų, išsitestuokim, tada gal net į teatrą galėtume. Ką manote apie tai? O, labai geras klausimas. Tai realybė yra tokia, kad praėjusiais metais mūsų valstybė apskritai neturėjo jokios nacionalinio testavimo strategijos ir programos, nes apskritai net testų nebuvo. Tai dabar galime pasidžiaugti, kad į Lietuvą jau atvyko greitieji antigenai. Artimų metu jau bus galima bus sutvarkyti atitinkami teisės aktai ir jau bus galima juos matyti ir komercinėje, sakykime, prekyboje. Taip pat jau yra Seimas priėmė įstatymus, vyriausybė priėmė tvarkas, sveikatos apsaugos ministerija atitinkamai savo teisės aktus ir mes turime daug visuomenės grupių tokių jautrių, kurios jau tikrinsi sveikatą ir periodiškai profilaktiškai testuosis. Taip kad jau dabar mes po truputėlį su nerimu žiūrime, kaip greitai užsipildys mūsų laboratorijos ir tos testavimo apimtis vėl jos pradėjo aukti ir didėjo. Taip kad taip. Testavimas yra ta priemonė ir įvairių rūšių testavimas, įvairių rūšių metodai ir kaupinių metodas, paviršių dabar žiūrime validavimo metodą, kad mokyklose taip pat atsirastų. Vienas žodžiu, įvairovė testavimo yra mūsų vienas iš svarbiausių kelių, kaip sugrįžti į gyvenimą, net ir esant virusui. Dar turim klausimą, kartuojama, kad Sputnik vakcinos Lietuva neįsigys, tačiau kai kurie žmonės tikisi, kad kas nors pasikeis, kaip bus siunčiama galutinė žinutė, kad to neįvyks. Linkėjimai Meškai, Meška veda laidas kitoje televizijoje, bet kaip su to Sputniku, ministrė? Žiūrėkit, pasaulyje yra kuriame dar visokių tų vakcinų ir bus Sputnik, ir bus Sputnik 2, ir dar kokių nors bus pačių įvairiausių. Šiandien situacija yra tokia, kad Lietuva yra puikiai diversifikavusi vakcinų portfelį. Lietuva jau yra rezervavusi virš 10 milijonų vienetų labai skirtingų vakcinų rūšių. Taip kad mums dabar apskritai nėra jokio reikalo diskutuoti dėl Sputniko ar dar dėl kažkokių kitų rūšių vakcinų. Mes jau dabar turime ir tiek, kad galėsime netgi ir padėti ir tokiom valstybėm kaip Ukraina ar dar kitos, kurios nedalyvavo Europos komisijos koordinuotose įsigijimuose ir skirstimuose vakcinų. Taip kad tikrai atsakingai pasakau, mums nereikia diskusijų apie kažkokias kitas vakcinas, mes jau pilnai esam rezervavę. Čia turbūt vėlgi klausimas buvo, ar bus aiškiai pasakyta, kad nebus to Sputniko, nelaukit ir skiepykitės tuo, ką turim, nes turim bent jau suplanuotų užtektinai. Tai taip ir pasakau, kad žinokit, geriausia vakcina yra ne Sputnikas, ne Astra, o geriausia vakcina yra ta, kuri šiuo metu yra vakcinavimo centre, į kurį jumis kviečia skiepytis. Kalbant apie galimybės išmokti gyventi naujoje realybėje, kol dar nesam suskiepyti ir kol įprasim, kad skiepytis reikia. Mere Šimašiau, ar Vilnius norėtų būti tas miestas, kuris galėtų atlikti kokį nors eksperimentą, na tarkim tokį, apie kurį kalbėjo ministras Dulkys? Testavimai, skiepijimai ir imuniteto pasai ir kiti pažymėjimai ir taip pamažu atveriami ir verslai, ir pramogo žmonėms ir panašus dalykai. Iš tikrųjų, mes ir pernai po pirmos bangos turėjom tokių žingsnių, kurie paskui buvo tiražuojami ir labai netgi, nu, neslėpsiu, visai smagu buvo matyti, kaip Paryžiaus arba San Francisco merai yra spaudžiami, kad padarykit taip, kaip Vilniuje padarė. Tai lygiai taip pat labai noras yra, kad ir su imuniteto pasu ar imuniteto sertifikatu mes irgi judėtumėm pirmin. Ir tikrai galim būti tarp pirmųjų, čia turbūt nėra lenktynės kažkokios, bet aišku, kad anksčiau yra geriau. Dabar kol kas, ką matome, kad iš tikrųjų Vokietijos mieste Tiubingene metam tokia labai primityvų tą imuniteto pasą ant miesto centrinėje aikštėje,
prasitestuoji greitai, gauni lapą popieriaus su parašu ir tada eini ten į tas kavines ir, ar muziejus ar kažkur kitur. New York'as kita vertus jau labai aiškiai paskelbė, kad na, turės būtent tą QR kodo principų paremtą programėlį, kuris suklastoti, kurios praktiškai neįmanoma, yra tikrai labai patikimas dalykas. Tai mes taip pasiruošę, tik tai šitoje vietoje iš karto reiktų pasakyti, kad didelės prasmės daryti atskiram mieste netgi nelabai ir yra. Nes jeigu ta technologija pritaikoma, tai jinai pritaikoma visur. Nes tie patys duomenys, tas pats viskas galioja ir šiuo atveju ar mieste, ar kitur, tai yra vienodai aktualu. Jeigu šiandien tas būtų, tai vėlgi taip galim pafantazuoti, tai šiandien yra tokių atvejų, kai, tarkim, mokytojai, sakykime, jauni Vilniuje galbūt yra paskiepyti, o jų tėvai kur nors Rokiškyje irgi yra paskiepyti, galbūt jie per Velykas galėtų ir susitikti, jeigu tai būtų. Ir tokių atvejų tik tai daugės, nes šiandien yra daugiau kaip 500 000, kaip suprantu, žmonių, kurie jau turi imunitetą ir natūralu ir kontaktų gali vykti daugiau. Tai to tik daugės, tai man atrodo, čia prieš 3 savaites aš iškėliau tą mintį, tikrai džiaugiuosi, kad vyriausybė neatmetė jos, bet kažkaip labai norėtųsi ir greitesnių sprendimo priėmimų, kaip suprantu, prasidėjo ten tie dalykai ir darbai, tai labai norisi, kad būtų greičiau. Pone Stankevičiau, pakalbėkime dar apie tuos imuniteto pasus, kurie, na, iš vienos pusės taip, tai nebūtų lygios teisės visiems, nes neturi visi dar lygių galimybių pasiskiepyti, bet antra vertus šiuo metu yra, na, nesuteikiama teisė tiems, kurie galėtų ir patys kažkaip gyventi atviriau ir padėti verslams. Ir na, galų gale, kai kuriems žmonėms, kaip jau ir šnekėjau, tai būtų kaip ir kompensacija už jų sunkiausią darbą per patį pandemijos įkarštį. Ką kitos savivaldybės galvoja, ne tik tai Vilniaus? Aš manau, kad mes, kaip čia, visom dviem ar visom keturiom už, tikrai laukiam to sprendimo, kada, na, kaip čia nežinau, ar kaip padėka, ar kaip kompensacija, ar kaip morka, ar kaip meduolį, galėsim pasiūlyti tiem, kurie laisvanoriškai sulaukia savo eilės, ar tai medikai, socialiniai darbuotojai, pedagogai, ar vyresnė mūsų karta pasiskiepė ir turi galimybę nueiti į kino teatrą, nueiti į muziejų, susitikti, užeiti į kavinę. Ir nebejotinai, kadangi tas procentas populiacijos auga, padėtume ir matyti verslam, ar tai būtų kavinė, ar tai būtų kino teatras, na, šiek tiek ne iš karto, va taip staiga grįžtume ir užkurtume ekonomikos variklį, bet, na, įsibėgėtume pomažėl. Bet absoliuti dauguma kolegų palaiko ir Vilniaus mero siūlymą, ir tą patį girdim ir iš vyriausybės, kad taip yra tokios intencijos. Aš suprantu, ką ministras sako, kad, na, gali likti toks, nežinau, pažeistų teisų ar kokie tai kiti klausimai. Na, tiem, kurie laukia, nori pasiskiepyti, dar neturėjo tokios galimybės ir dėl to, na, turi sėdėti namie, o į teatrą nuėti negali, nors labai norėtų pasiskiepyti, bet tiesiog prie jų dar nepriėm. Bet kita vertus, čia žinot, visiems geras matyti ir visų patenkinti negali. Ne? Vieni nori skiepytis, kiti nenori, vieniems reikia motivacijos, kitiem jokia motivacija nepadės. Ir mes manau, kad, na, gerbkim ir palaikykim tuos, kurie nori, supranta situacijos rimtumą, nori padėti ir savo, ir visuomeniai, ir kurie, na, parodė gerą valią. Tai aš manau, kad tokius žmonės reikia valstybei pirmiausia pastebėti, jiem padėti, padėkoti ir jiems suteikti daugiau galimybių. Tai kolegos, ar tai būtų Vilnius, ar tai būtų Skuodas, Rietavas ar Akmenė, visi tikrai palaikytų tokią iniciatyvą. Pone Slušny, ar sveikatos reikalų komitetas tame palaikytų tokią iniciatyvą? Manau, kad mes labai daug tų iniciatyvų palaikom ir tiesą sakant, ko gero sveikatos reikalų komitetas pakankamai daug skiria dėmesio, kalbėdamas apie tai, kad merams reikia daugiau atsakomybės ir kitų dalykų. Mes visą laiką vieną dalyką, net ir kalbėdami sveikatos reikalų komitete ir tarpusavyje, mes suvokiam vieną dalyką iki šiol. Jau prieš kokį mėnesį sakiau, jeigu mes leistume verslui kažkokiu būdu vakcinuoti savo darbuotojus ir tu gali pradėti dirbti. Tai atsakymas būdavo labai aiškus. Jeigu mes šitą žingsnį žengėme, mes neturim tiek vakcinų. Mes tik pirmas mėnuo, va dabar bus mankšta, kai pradės tas rautas tiek didėti realiai. Balandis, gegužė, gali pradėti didėti tokiais kiekiais vakcinos, kada mes turėsim. Tiesiog manau, kad ir sveikatos reikalų komitetas padėti ir ministerijai, ir visai vyriausybei tvarkyti su tuo srautu ir vis daugiau pasitikėti
merais, galbūt net, nežinau, kažkokiam tai asociacijom ar dar kažko, tai kad jie su tai žmonėmis dirbtų ir sakytų, tu ateik, ateik, ateik. Nes pagrindinis principas bet kuriuo atveju mūsų yra pasitikėti tais, kurie dirba tiesiogiai su žmonėmis. Ir kai jau tų vakcinų bus pakankamai, mes nebejotinai skatinsim, reikalausim, ko gero netgi, kad būtų kuo daugiau tų vakcinų atiduota, sprendimų priėmimai būtų priimami ne ministerijos vien tik tai lygmenį, o sustatyti tai, kas ir yra dabar sustatyti, pagrindiniai prioritetai. Jeigu juose kažkas tai stringa, tai vakcinuojasi tie, kurie nori. O šitie ateis galbūt iš tiesų, vat, kaip ir Remigijus sako, kad jie gal ateis vėliau. Įtikinti tų pačių sūnaus, dukros, tetos, nežinau kieno, nes jie pasiskiepijo, jie gali kažkur tai važiuoti, jie įgaus galimybių daugiau ir sakys, tai va dabar tu irgi. Nes iki šiol tai mes pagrindinę problemą sprendžiam. Jūs puikiai žinote, kaip atrodo covidinis skyrius, kaip atrodo reaktorius, kaip atrodo reanimacijos. Ir kai šitą istoriją vienas iki išgyveni, kalėdas šitokias, kaip aš sakau, tai nori, nenori, tave ima baimė. Tie vyriausio amžiaus, vat, kurie tikrai mūsų erzina, kaip aš sakau, tu atsikeli ir vis pagalvoji. Ką padaryti kiekvieną dieną? Pagalvoji, ką padaryti, kad tie 50% pasislinktų, ne 50 būtų, o būtų bent 70, bent 80. Kiekvieną rytą pagalvoju, nu ką mes galim dar padaryti? Ir tas, kol nevyksta, tai mes to labiausiai ir bijom, nes šitie žmonės užkiš reanimacijas. Iš tikrųjų, tos reanimacijos, bent dvi man žinomos, vienoje klinikoje jau šiandien yra pilnos. Pažiūrėkim dar, ką atsakė mūsų žiūrovai, kas jūs paskatintų pasiskiepyti. Taigi, daugiausiai žmonių, 66% atsakinėjusių į klausimus, pasakė, kad tai būtų galimybė bendrauti su draugais. Galimybė keliauti yra antroje vietoje, 64%. Galimybė lankytis kavinėse, restoranuose, baruose, 58%. Galimybė aplankyti artimuosius, 53%. Iki sporto klubo kažkaip, ne, mes dar neatėjom, bet vis tiek akivaizdu, kad tas galėtų būti variantas skatinant žmonės skiepytis. Ir taip pat 82% žiūrėjusiųjų ir atsakinėjusiųjų į mūsų laidos klausimus pasakė, kad taip savivaldybės turėtų galėti laisviau organizuoti skiepijimą, kad ne, sakė 18%. Labai dėkoju Vilniaus merui Remigijui Šimašiui, linkiu, kad naktis po skiepo nebūtų labai sudėtinga. To paties linkiu, na, jau turbūt būtų buvusi ta sudėtinga praėjo Linui Slušniui, Jonavos rajono merui Mindaugui Sinkevičiui, taip pat linkiu ramios nakties po pirmojo skiepo. Ir labai dėkoju sveikatos apsaugos ministrui Arūnui Dulkiui už Laisvės televizijai ir jo žiūrovams skirtą laiką. Dėkui jums. Dėkui tiems, kas žiūrit. Dėkui tiems, kas klausėt, tiem, kas balsavot už klausimus, tiems, kas reiškėt savo nuomonę. Ir primenu, kad jeigu turit klausimų apie vakcinas, sekmadienį laikykitės ten, į juos jums tikrai atsakys ir papasakos, kas yra tie makrofagai. Iki.